Sveiki, ačiū visiems už prenumeratą ir remimą. Vaidai, labas, mes šiandien tave išleidžiam anksčiau, trečiąjį, nes rytoj ruošimės visi darysim naminės salotas vasario 16, kuri bus poryt. Taip, o šiandien tu specialiai pakvietė, nes tu labai mane myli. Taip, ir dar labai norėjau sužinoti, kas ten Avdijevkoj, nes Ruslan Levijev sako, kad ten visiškai jau kritiška situacija. Aš nebejoju, kad tu apie tai irgi kalbėsi. Bet, žinok, tas yra tas visiškai kritiška situacija, kadangi perkirstas yra kelias, nu, tai visiškai Bachmuto situacija, kaip anksčiau buvo, tik tai, kad galbūt netgi ne Bachmuto situacija, o kaip 14 metais buvo Ilovaiskas, kai yra apsuptas ir tada ištaškoma, arba ta pati Debalcevė, kur yra koridorius. Ir dabar toksai koridorius tarsi egzistuoja, bet pagrindiniai keliai yra perkirsti. Nu, ir tas raginimas, kuris čia pastarąsias savaitės ir mėnesį daugiau skamba, kad reikia trauktis, nu, tiesiog reikia viskas apleisti pozicijas arba pasiduoti ten nasmirti, arba kažkoks tai stebuklas. Yra spekuliacijų, kad trečia šturmo brigada, kur yra viena geriausių vienetų, yra pasiusta, čia spekuliacijos pavyzdžių, yra siusta tenai vykdyti ariergardinius mūšius, dengti atsitraukimą, kitaip sakant. Yra tokių tikėjimus. Tačiau, jeigu vedant analogijas visokias su 43-44 metais, tai irgi daug tokių elitinių vokiečių dalinių tuo metu, arba pajėgesnių dalinių gesindavo gaisrus tuose kritiniuose ruožuose, kol galiausiai jie visi nukraujavo, tada nebuvo kam stabdyti, tada prasidėjo Bagrationas ir viskas buvo sutriuškinta. Tai čia, nu, taip tiesiogiai negalima vesti paralelių, nes nu, vis dėlto nacistinis Vokietijos Wehrmachtas ir Ukraina, kuri kreja visiškai kitokį karą, bet pats principas, kad Rusai eina supa iš sparnų ir galiausiai miestas yra apsupamas, ir tenais arba visi sunaikinami, arba paimami nelaisvę, tai šitas kartojasi ne pirmą kartą. Mes galim turbūt suprasti, pripažinti, kad Mariupolis buvo būtinybė. Mariupolis buvo apskritai kita karo fazė, kitaip, nu, visiškai kitoks karas buvo 22 metais, ypač pradžioje, kai Mariupolis krito ir ten vėlgi išdavystės tos atėjimas iš kitos pusės, iš Krymo pusės, tai ten buvo beviltiška. Dabar čiagi nebuvo beviltiška, nu vėlgi, tas trečias variantas yra arba kažkas staigmeną laukia. Nu, aš tai tiesiog pasakymu, šitame karo etape šiais metais kažkokių tai stebuklų nesitikiu, nors, nu, vėlgi, kalbant apie stebuklus, nes stebuklas čia jau dėsningumas labai nuosekliai, Rusijos juodosios jūros karo laivynas toliau sėkmingai skandinamas. Tai naujas laivas, tos pačios Rapukos 775 desantinis laivas Cezar Kunikov. Vėlgi tas pats principas atakuoja jūriniai dronai, kurie menkai pastebimi. Tamsiu paros metu, tiesiog sakos, nežinau, nežiūrėjau, kada tai įvyko ta ataka, ar tai buvo visiškai naktis, ar tai buvo paryčiai, kai yra na, tas sunkiausias paros metas, kai dar nėra ryto, dar yra tamsu, bet jau nebėra naktis ir kai daug yra, nu, vis tiek turėtų laive būti sargyba, turėtų pamainos būti, bet taip kaip jau rusų laivuose pasitaiko, ne pirmas atvejis, kai laivas yra atakuojamas ir sėkmingai atakuojamas ir galiausiai ta gauja bepiločių dronų savižodžių pralaužė gynybą šiuo atveju. Iš to bent jau video, kuris buvo paviešintas ukrainiečių žvalgybos, tai nepanašu, kad kažkas pasipriešinimas buvo. Aš, žinok, mačiau tą video, ar man pasivaidino, ar ten buvo skaitminiai artefaktai, bet man poro vietų pasirodė, kad yra fontaniukai kulko. Tai, jo, tai gali būti, bet vėlgi, nu, kaip ir prieš tai buvęs nuskandintas laivas, tai nesuveikia prieš tą, nu, ne tik masinė ataka, bet gaujos ataka. Akivaizdžiai, kad Rusai turėjo šitų priemonių, jie statė papildomus kulkosvaidžius ant savo laivų, virino ir mes vėlgi, tai, ką mes matome dabar vat ekrane, yra sėkminga ataka, gali būti 10 ar 100 nesėkmingų atakų, kai yra sunaikinami be ukrainiečių bepiločių. Yeah. Ir tas iškreiptas vaizdas kaip ir sausumoje, kai mes matome FPV dronus, tai mes matome vieną iš ten, nežinau, kokios skaičiaus, kai sėkmingai pataikoma į nejudrų taikinį. Šiuo atveju taikinys yra judrus, bet nu, pakankamai nepaslankus, didelis, desantinis laivas. Vėlgi tas toksai dalykas, kam šitie laivai naudoja,
tinį šiaip tai desanto pergavimui, tai nuo 22 metų aišku, kad niekas ten desanto nepergabina, dažniausiai tai yra krovinių gabenimas, o krovinių tai gali būti tie patys, tai kas neina Krymo tilto dėl įvairių priežasčių, ar kitais keliais iš Novorosijsko į Krymą keliauja pastoviai, ar tai dronai, ar tai dar kita įranga, ir jeigu visą tai nugarmėjo į dugną, tai dar geriau. Aišku, daug ten tokių sutapimų ir pats tas pavadinimas laivo Cezar Kunikov, tai... Kaiseris. Nu, Kaiseris, tai čia lotyniškai būtų, ja. Bet nu, to rusiškai... Na, čia vardas, be abejo. Taip. Bet pagal sovietų nu, didvyrį, ten Belenkam, aišku, suteikdavo tos didvyrų titulos, kur 43 berods metais vasario 14 užsibaigė. Pataikė minosvaidžio skeveldros ir galiausiai jisai numiro po kelių dienų, vasario 14, dabar vat, praeina tiek metų ir galiausiai užsilenkė ir desantinis laivas jo vardu pavadintas. Tai yra Berdiansko veteranas taip pat, prisiminkim, 22 metais Berdiansko uostas buvo atakuotas, tikėtina točka raketa. Tada nuskendo Saratov laivas, desantinis, kitos klasės, ir du laivai, du šitie desantiniai laivai 775 klasės, Novočerkaskas ir Cezar Kunikov. Jie būdu buvo apgadinti tuo metu, abiejų dabar jau nebėra. Vienas buvo nuskandytas anksčiau, kitas štai dabar. Tai aišku, geros naujienos, puikios žinios galima džiaugtis esmės, nu, vėlgi, skartosim ten, kad taip gabenimas krovinių yra, tai labai svarbu, sumažinam tokių laivų kiekį, rusams vis sunkiau su logistika, visą tai mes matėm, girdėjom, dar tų laivų rusai turi Jodoje jūroje ir tiesiog pats faktas, kad ukrainiečiai toliau sėkmingai vykdo šitas operacijas, nepaisant nieko, nepaisant to, kad mes matom vėl galbūt iškreiptą vaizdą, kaip ir tos sausumos operacijos su FPV dronais, bet pavyksta jam pralaužti rusų gynybą. Rusam nepavyksta tai, ką jie anksčiau bandė gintis nuo šitų dronų įvairiom priemonėm, tiek tais kulkosvaidžiais, tiek sraigtasparnių patruliavimu, matyt, reikės stiprinti visą tai, jiems reikės dar daugiau dėmesio tai kreipti, jeigu apskritai kas nors į tai kreips dėmesį. Turiu menį, kad nu, tai turi būti nuolatinė stebėsena, sustiprintos žvalgybos, geresni jūriniai radarai, ar jie tai padarys, nes ryščiau čia dabar prognozuoti, ką jam pavyks padaryti, kažkokių tai matyti bandymų bus, nu, rusai įrodė, ką įrodė, tai kad sugeba pristaikyti šitam kare ir kažkokių kontrapriemonių sugeba rasti prieš ukrainiečių išradingumą, bet ukrainiečiai vis tiek sugeba jos nustebinti nemaloniai, kas mums aišku yra džiugu ir prie to aš dar pabaigo šiek tiek sugrįšiu, bet nu, šiaip bendrai, tai pats pradėjo nuo Avdijukos, Avdijuką taip nemalonu, taip apsupimas, bet ir bendra situacija Ukrainos nu, nėra, jinai neturėjo būti, tai pagal tas tendencijas praėjusių metų pabaigos gera. Jinai nėra gera. Visi žino tą apverktinę situaciją su šaudmenimis, su rezervu, visos problemos yra einamosios, neišspręstos, nesprendžiamos, bus sprendžiamos jiem atlaikyti tą Rusijos atvirkščiai tą jėgą, kuri yra tik tai auganti, daugėja rezervo karių, apskritai 300-400 tūkstančių rusų karių Ukrainoje vien šito operacijoje bent jau dalyvaujančių. Nu, yra dideli skaičiai ir ukrainiečiam tai atlaikyti, aišku, vis sunkiau ir tos žinios, kurios ateina, nėra įkvepiančios. Tai, kas ateina iš Anapus Atlanto, okei, senatas balsuoja, priima paketą, bet akivaizdu, kad atstovų rūmose viskas stringa ir įstriks ir tenai daug desnis pasipriešinimas. Klausimas, kokių tenai derybų prireiks, norint tą pasipriešinimą veiktos. Pasipriešinimas yra labai konkretus, labai akivaizdus ir jisai vis labiau ryškėjantis. Pamenu, kaip kažkai kalbėjo, kad vat, buvo pritilę Lietuvoje vatnikai, paskui pradėjo kelti galvas. Taip, tai tai visa šita tendencija, kad Amerikoje mes už Ukrainą, mes nepaliksim Ukrainos ir buvo pritilę tie nu, Amerikos, negaliu pasakyti, visiškai vatnikai, bet nu, tie, kurie Amerikos patriotais apsimetantis ultramagos, kurie dabar prieš, žinoma, rinkimus stengiasi pavaizduoti, kad jiem yra svarbiau pasienis, saugotis nuo pasienio ir visai kaip visokiamis įvairiausiamis šlikščiausiamis priemonėmis, demagogijomis bando pateisinti blokavimą Ukrainoje šitos karinės pagalbos, kuri yra, kaip žinia, daugiausiai
ne pinigais, ne piniginė išraiška, o tai, ko jinai yra verta, tai yra amerikiečių ginklai, amerikiečių amunicija, kuria pagaminama Amerikoje ir kuri visi tie pinigai nuo jėno tolmo amerikiečių bendrovėm mokesčiai visą tai. Kainaudinga važiuoja Amerikai, grubiai kalbant. Taip, tai, nu, ir kai tu tai išvartai sugebi išvartyti, 24 metais tai įmanoma, savo rinkėjams, remėjams ir jiem atrodo tai priimtina, kad tu stabdai šitą paramą, nes pasienis yra svarbiau, tokiu paprastu paaiškinimu. Ir jeigu tu tai sugebi padaryti, nu, tai valio tau, kad tokiu buku pateisimu tu sugebi buką galiu susitikinti. Bet Ukraina, aišku, tai nieko gero. Ir dar blogiau yra, kad šitie keliantis galvas, jie vis drąsiau jaučiasi ir vis, nu... Ką galima apie jos dar pasakyti, kad jie tokie yra, kurie jau nebesislapsto. Nu, kiek mes įtarinėjame Iloną Maską, kad jisai yra kažkoks tai vos Kremliaus pakabintas ant virkštelės ar kažkur, tai galima sąmokslo teorijų priskaldyti ir rasti, kiek tik tai nori. Aš neturiu pagrindo nei patvirtinti, nei abejoti, nei neigti tą sąmokslo teorijas. Tiesiog visiškai atviras joms esu, kad jisai gali būti pakabintas ant kažko tai. Bet jo tas naratyvas ir jisai sklinda per visur kur, per publikonus, per tuos radikaliuosius magų respublikonus ir per patį Donaldą Trumpą, kad Rusijos negalima nugalėti, visi, kurie sako, kad Rusiją galima nugalėti, yra bepročiai, nesąmonė, čia yra kvailystė, reikia siekti taikos, nes alternatyva yra trečiasis pasaulinis karas, branduolinis karas, mes to nenorime. Tai čia yra grinai rinkiminės žinutės, rinkiminiai tokie štampai, su kuriais dabar būtent tie respublikonai eina, nes buvo, prisiminkime, Ukraina yra korumpuota, neaišku, kur tie milijardai iškeliauja, šitą kortą ne visai paėjo arba nepaėjo, kažkiek tai pavyko matyti sutelkti tų karingų respublikonų ir demokratų beje, bet nu, daugiausia respublikonų, aišku, šitų visų magininkų. Ir kai jam dabar jau taip jau atvirom kortom žaidžiant šitas argumentas kartojamas daug kartų, nu, tokį vaizdu, kad labai turi būti kažkas didelės nuoldos iš administracijos, o jos prieš rinkimus, nu, kuo toliau, tuo mankiau tikėtinos. Ir mes tada gauname tą Trumpo pasisakymą, į kurį dabar visi, aišku, nukreipia dėmesį, dėl to, kad supaprastintai kalbama, kad Trumpas negins NATO šalių. Nu, interpretuojama tai, ką jisai pasakė. Čia yra labai svarbu. Tai, ką jisai pasakė, kodėl jisai pasakė, koks kontekstas ir ką tai reiškia. Tai taip pailiui galima taip išnarstyti ir netgi paprastą dalyką, nes ką jisai pasakė, nereiškia tai, kas viešoje erdvėje dabar skamba, kad Trumpas pasakė, kad jisai negins. Ne, jisai atkartojo visų pirma savo tariamą pokalbį, pabrėžkime, tariamą pokalbį su kitos didelės NATO šalies vadovu, kuris įvyko jo kadencijos metais, tai 17-ais, nu, nes 16-ais jisai tik tai tapo prezidentu, jisai daug ką prišnekėjo apie NATO, paskui dar šnekėjo apie NATO, bet jisai realiai 17-ais metais tik tai tampa prezidentu, tai nuo 17-20 metų jisai tame tarpe matyti 18-ais metais. Vieno iš NATO summito metu, kai ten buvo daug tokių audringų pasisakymų, kur daug kas buvo lykinama į viešumą, tikėtinais tada jis ir kažką tai vat, panašaus galėjo ir pasakyti. Ir tikėtina, kad tai nebuvo vienintelis kartas ir tai, ne, ir tai gali būti jo interpretacija, jo išsivertimas. Jo šitie žodžiai, tai kaip jis cituoja, kad, kad jeigu jūs nemokėsite, nes jis kalba apie sąskaitas, tarsi kalbėtų apie kažkas komunalinius mokesčius, kad NATO valstybės turi mokėti kažkas komunalinius mokesčius, tada tampa nebeaišku, apie ką jis išnekė, čia galima tiesiog irgi tyčia sakoma, ne iš durnumo, ne dėl to, kad tai Trumpas būtų kažkoks durnius visiškas, o dėl to, kad nu, tyčia kalbama apie dalykus, kurie lengviau suprantami jo tam hardkoriniam rinkėjui. Jūs nemokat sąskaitų. Kokių sąskaitų? NATO nemokat sąskaitų. NATO biudžetas. Kas yra NATO biudžetas? Tai yra daugiau negu 3 milijardai eurų, grubiai kalbant. Ir jį visos NATO valstybės, skirinant Lietuvą, moka savo biudžetą. Tai yra politinė struktūrų išlaikymas, kariniai komitetai ir taip toliau panašiai. Tai yra mizerni pinigai, už kurių amerikiečiai mokėdavo didesnę dalį, didžiąją dalį anksčiau. Pernai metais mokėjo, jeigu neklystu, 16%. Tai, nu, tai yra absoliutus mizeris, čia dėl to tikrai negali būti ginčytis. Jeigu tai yra interpretacija, ir vėlgi tai yra interpretacija, kad tai kalbama apie tuos magiškosius 2 procentus, tai vėlgi nieko naujo, nei iš Trumpo, nei iš kitų administracijų, kad tai yra
nuo amerikiečių požiūris į europiečius nuo Eisenhowerio laikų. Tai yra nuo 50-kažkelintų metų. Dar tik tai, kai NATO buvo šviežias. Ir tais laikais amerikiečiai piktinosi, kad Europa nepakankamai skiria gynybai ir apskritai ne tik tai lėšų, bet tai kas eina už tų procentų. Anksčiau buvo gerokai daugiau procentų, dabar mažiau procentų, bet už tų lėšų nėra pasirengimo, nėra ilgalaikio tokio planavimo karui. Nu, šaltojo karo laikais buvo tas, žinoma, daug daugiau. Visos NATO valstybės daug rimčiau ruošiasi, ypač ten, kur frontą, o liniją galima tikėtinai, tai yra Vokietija. Bet dabar tai akivaizdu, kad iš tų 30 NATO šalių tik tai 14 pasiekė tą ribą, Lietuva viena iš jų. Bet tai visiškai nieko nereiškia, kad tos laimingosios, kurios 2 procentus viršė, gali dabar atspalduoti ramiai ir sakyti, ok, čia ne apie mus. Ne, jis gali surasti pilną, jis ir jo hebra gali surasti pilną kitų priežasčių. Kodėl iš šito vietoje reikia pastebėti, kad priekaištai yra logiški. Aš čia neteisinu jo retorikos gingdė. Priekaištai yra bendrai, kaip sakau, Amerikos, čia nėra vien tik Trumpo Trumpas, įgarsina labai primityviai, labai tiesmukai, labai grubiai ir labai nesusitikinių. Čia netgi ne enough is enough, enough is enough, tai daug kas taip sako ir visų partijos stovai ir žmonės, kurie sprendimus iš tikrųjų priima, kurie procese dalyvauja. O jam tiesiog reikia pasirašyti vieną ar kitą ir pakalbėti. Mhm. Ir tas pakalbėjimas, jo dabar jisai yra amplifikuotas dėl to, kad jisai to, yra toksai, koksai yra. Jį labai lengva interpretuoti, kad dabar vat, amerikiečiai iš karto pasitraukė iš NATO. Tai kontekstas vėlgi yra labai svarbu, kodėl jisai taip šneka. Jisai šneka rinkimų kampanijos metu. NATO nėra ta populiariausia, svarbiausia, įdomiausia tema amerikiečiams. Ir vienintelis būdas, kaip nors ją įvelti rinkimų kampaniją, tai save išaukštinti, kadangi žmogus yra narcizas. Akivaizdu visiems, ir sumenkinti varžovą arba sumenkinti kitus varžovus, ko šiaip, nebūtinai varžovus, bet Amerikos konkurentus, kas yra Europa, tarkime, jiem, nu, respublikonų rinkėjai gali būti, ir tu tada tiesiog save pastatai visai kitokioje pozicijoje, kur tu esi teisingesnis, geresnis, ir tu vaidini tą toliau, ką jis visą laiką darė, realybės šou. Kuriame jisai gali paimti ir priimti sprendimus, kuris gali atleisti žmonės, tai jisai dabar gali lygiai taip pat stumdyti NATO valstybės. Čia yra nusaklyjo pozicija, ne tik tai 16-17 metais buvo, kad jisai kritikavo NATO. Jisai NATO kritikavo ir šitą patį principą, kad kažkurios NATO šalis nesusimoka, dar nebūdamas jokių politikų, dar Sovietų Sąjungą važinėdamas 87 metais, ten, kai jisai kalbėjo apie dėvą nemokančias šalis, pakankamai nesirūpinčios gynybai. Tai iš šio pusės viskas yra nuseklu, jisai rinkimų kampanijos kontekste visą tai kalba. Visą tai yra suprantama. Šlikštu, nešlikštu, patinka, nepatinka mums. Nu, visą tai gali praeiti, bet vienas dalykas, koks yra to poveikis. Ir pastebėsiu, kad vis daugiau labai atvirai žmonių kalba, tie, kurie priima sprendimus, ypač Europoje. O kas, jeigu visą tai pildys. Kas, jeigu jisai tampa iš tikrųjų dar kartą prezidentu, nes tai jeigu jisai tampa prezidentu, aš nežinau tiksliai dabar kaip konstitucija suveiktų, ar jisai galėtų tada iš karto dvi kadencijas, paskui, nu, tarpsme, ar jisai galėtų būti dar kartą perrinktas, turint omeny, kad neišėlės, šito ties pasakos nežinau, bet net ir vienos kadencijos tikėtina užtektų, kad jisai ne tik kad patrauktų savo valstybę iš NATO, bet jisai galėtų savo tą aikštingą poziciją užimti daug lengviau, negu jam buvo tai 16, ypač 17. 18-19 metais, kai jį supo tie suaugusiai kambaryje, tai yra visi generolai, jo paties beje paskirti, kai buvo liapsintas generolas metis, ir taip toliau, o paskui galiausiai išėjo kaip kažkoks išdavikas, leftistas ir panašiai. Nu, Trumpo ir jo remėjo akise. Ir visi kiti, lygiai taip pat, buvo iš pradžių liapsinti, galiausiai paniekinti ir išmesti iš barščių, atėjo į tas pareigas lojalus subinlaižiai, ir lygiai tokie patys ir darbai sėsni, blogesni dabar supa su kvailiausiomis mintimis, kaip, na, pavyzdžiui, pasiūlymas būsimasis galbūt vienas jo administracijos pareigūnų, kuris patarinėjo
viceprezidentui Pensui, pasakė visai nesiniai interviu, kad žiūrėkit, yra NATO šalis, kurios 2% moka ir kurios nemoka, tos, kurios nemoka, tam negaliotų penktas straipsnis. Kaip tu tai, nu, tu netgi siūlydamas, tai tu supranti, kad tai yra nesąmonė, tai yra rinkimų dalykas galbūt, bet net ir tu išmesdamas tokį dalyką į eterį, tu, aišku, vienas dalykas, sukelia daug šaršalo pačioje NATO, tu priversti, tu numeti kamuolį, tu priversti žaisti toje aikštelės pusėje, bet tu supranti, kad tai yra nerealu, nes tai tiesiog naikina iš esmės aljansą, tiesiog greuna visą tai. Ar amerikiečiam, ar jam tai rūpi, tai čia ta didelė diskusija, kad jam visiškai nieko nerūpi, nes jo buvo patarėjai ir Boltonas ir Kelly sako, kad jisai jam visiškai nerūpė jokio NATO, jokie sąjungininkai, tai buvo akivaizdu, tai buvo matoma, visi tai prieš savo akis matė, buvo galima netikėti, gal čia kažkoks triukas, čia jo derybinė taktika, čia jisai tai vat paspaudžia, tada priverčia galiausiai visus kitus pagal savo tą, nu, daugiau mažiau nustatytą melodiją šokti. Ir netgi ir iš NATO pareigūnų ten buvo tos visos kalbos, kad jo, iš tikrųjų čia dėl Trumpo, iš tikrųjų padinom savo gynybos biudžetus, čia buvo 17, 18, 19 metais pradėta kalbėti, nors, nu, tas dalykas sunkiai įrodysi, kad būtent dėl Trumpo, o galbūt atvirkščiai buvo dėl tos apskritai destabilumo atmosferos Europoje. Kai 14 metai, aš bet 14 metai jau buvo, jau 14 metais, čia vėlgi, čia tas vat, yra atvirkštinis durnas europietiškas kalbėjimas dėl kalbėjimo. Mes, tai yra mum proga susijimti, tai yra mum proga stiprinti savo gynybą, mes turime didinti išlaidas, mes būtina, visi šitie burtažodžiai, tu pasižiūrėk, jie visi kartojami dar kartą ir dar kartą iš eilės, ir niekas iš esmės per daug nesikeičia. Yra padidėjimai, yra kai kur sumažėjimai, pavyzdžiui, Prancūzijoje, ten galima įvairių priežasčių rasti kodėl, bet tai nėra pakankama, tai neatliepia visų tų poreikių, tai neatliepia visų tų viso to, ką norėtų matyti amerikiečiai ir kas būtų adekvatu pagal tą situaciją, kurią mes turime Europoje. Nes Europoje vyksta karas, Europoje, ne Amerikoje. Tarkime, Kanada skiria 1,4% BVP gynybai. Tai yra mizeris ir visi supranta, kad tai yra blogai, turint omeny, kad Kanada, pavyzdžiui, vadovauja NATO priešakinių pajėgų grupė Latvijoje ir jie neturi nei karių, nei pajėgų ir jie nesiruošia nieko daryti. Šių metų biudžetas ir kitų metų biudžetas yra tokie patys mizeri. Bet ar dėl to amerikiečiai negintų Kanados? Nu, vargu. Nes kartu jie turi NORAD sistemą, tai yra oro erdvės stebėjimo vieni kitais pareigoja ginti. Jeigu kažkas tai būtų, tai nuo šalto karo laikų, tai akivaizdu, per ten eina visos balistinės raketos, bombonešiai, nu, kalbant apie rusus ir kinus. Ir Kanada būtų ta erdvė, virš kurios vyktų karas ir tu negali jos tiesiog neginti. Tai čia daug tokio politinio šnekėjimo. Bet iš Europos mes lygiai taip pat girdime tą patį politinę šneką, kur yra visiškai tuščia, kad nu, nieko iš esmės nėra. Visi tie veiksmai, visi tie įrodymai, kurie tarsi parodo, kad mes iš tikrųjų darome ir tada mes pavienės valstybės baksnuome, žiūrėkime Lenkiją, štai žiūrėkime Lietuva, Estija, va čia yra gražus pavyzdžiai. Ir netgi Vokietija ten kažką tai pasižadėjo, 100 milijardų skirti ir panašiai. Mes galime rasti daugybę tokių pavyzdžių ir mums tada sudarys tas iliuzinis gražus pasaulis, kad mes iš tikrųjų visą tai darome. Bet akivaizdu, kad nepakankamai, nes kai vat, pasimato realus paveikslas, kaip reikėtų remti trečią valstybę, tai nėra NATO valstybė, bet trečią valstybę, Ukraina, be amerikiečių paramos Europa nesugebėtų pavežti. Ir dabar vat, mes matome, kad taip Ukraina stringa ir visi tie įsipareigojimai, pasižadėjimai gaminti ir amuniciją, šaudmenis, ginkluotę, tai kas jau buvo pateikta, jau viskas. Su ginkluote daugiau mažiau dar iš kai kurių šalių dar matyt ateis, bet iš Europos turimini, bet čia mes jau kalbame vėlgi paminė apie bendrą gamybę, bendrus projektus ir tokius dalykus, kurie numatyti į ateitį 25 metus, dar toliau panašiai. Bet tai, kas buvo perduota 23 metais, ir tokiu apimčiu mes šiais metais nematysime, ir mes galėjome ko tikėtis, tai tik tai iš amerikiečių. Mes iš amerikiečių galėjome tikėtis ir Bradley ir Abramsų, belenkė, kiek tai norėtumėm, bet nes jie turi tas galimybės, ir galbūt turi daugiau tų galimybių, bet, nu, bet va, viskas sustojo, viskas pakibo politinėje erdvėje, ir dabar mes turėsime taip tuos rinkiminius metus. Ir kai visa šita situacija klostosi politinėje erdvėje, tiek Europoje, kur visiškai to tokio, nu,
žiniasklaidoje tai vadinama ryšto stoka. Bet kas yra ta ryšto stoka, kai tu matai tą patį Europos diplomatijos pareigūną Josefą Borelį, Europos komunistą, kuris bičiuliavosi su Lavrovu, kalbėjo apie kibernetinių bedrų pajėgų kūrimą prieš keletą metų ir dabar jisai visai kitokia daidė. Tu negali tokiais politikais pasitikėti, kurie pakeičia, visiškai absoliučiai pakeičia nuomonę, iš tikrųjų jos nepakeičia, jie prisitaiko prie situacijos. Ir iš toje situacijoje klausimas yra, ar mes apskritai galime turėti kažkokį tai planą B. Jisai nėra realus. Jas pasitikėti didžių Europos valstybių pajėgumais kaip atsveriančiais, atstojančiais amerikiečių, nu, yra naivu, nepaisant to, kaip mes mylėtumėm vokiečius, kaip mes norėtumėm jų brigados šiandien, kaip mes patikėtumėm jų pažadais mus ginti. Ir aš jais tikiu, viskas puiku ir netgi kitos valstybės matyti įsijungtų, bet tokį vaizdžiai neužtenka, to nepakaks ir tokia NATO, jinai nebus pajėgi ir vėlgi susviravęs pasikeimas aljansui, jeigu iš tikrųjų pradedamas toksai procesas, kai Trumpas ne tik patraukė savo šalį iš NATO, bet tiesiog nevykdo įsipareigojimų, penkto straipsnio arba kitų įsipareigojimų, nu, nevažiuoja į susitikimus ir sako, man čia nebeįdomu, čia atsiunčiau kokio trečio rango pareigūną ar dar kažkas tai panašaus, nustoja siūsti rotacijas karių į Europą, koncentruojasi į Pietryčių Aziją arba iš viso nesikoncentruoja į Ramiojo vandenyno teatrą, nes kalbėjo apie tai, kad jam niekas nemoka tų komunalinių mokesčių ir Pietų Korėjai ir Japonijai, tai ir iš ten gali atsitraukti, bet tai vėlgi kalbos yra viena, jo pirmoji kadencija parodė, kad visokių galima netikėtumų iš jo tikėtis, bet ta tendencija bendra dėl pasitraukimo iš Europos yra akivaizdi. Ir tokiu atveju mes liekame vienu vieni Europoje. Ir vienintelis dalykas, kas už Amerikos galios stovi, tai už konvencinės galios, dar kas stovi į Europą ir konkrečiai kalbant apie NATO, yra branduolinis ginklas. Viskas. Ir amerikiečių branduolinis ginklas, kas ir NATO branduolinio atgrasymo dalis, jeigu jisai yra išgabenamas iš Europos, nu, tai yra signalas, kad viskas, jūs likote vienu į vieni. Gali likti konvenciniai pajėgumai, bet rusam tai yra akivaizdus signalas. Ir tada šitas variantas, kuris yra svarstumas, vis garsiau, aktyviau ir paradoksalu, kad apie tai dabar kalba jokinga, netgi, kad apie tai kalba Vokietijos su laisvųjų demokratų politikai. Čia buvo straipsnis komentaras Jens Kristino Linderio, kuris finansų ministras Vokietijos yra. Ir jisai sako, kad mums reikia to Europos branduolinio atgrasymo. Tai ne pirmas atvejis, kai vokiečių politikai šneka, bet kai kalba ir žalieji, kai kalba laisvėjai demokratai, yra liberalai, kairės centro pusės politikai apie tai, kad Europai, žiūrėkit, reikia to. Tai yra tie patys žmonės, kurie prie 2009 metais, pamenė, buvo, kai Obama tik tai atėjęs į valdžią, panaikino Europos prieš raketinės gynybos skydą, pasigirdo tos kalbos apie branduolinio ginklo iš Europos galbūt išgabenimus, sutarimus su Medvedevu, buvo čia daug ir Lietuvoje dėl to, kad Grybauskaitė nevažiuoja į Prahą gerti šampano būtent dėl šito dalyko, nors iš esmės ant tų kažkokių tai nei sprendimų, nei net realių svarstymų nebuvo, jie daugiau buvo tokie nutekinti į viešumą, kad... Sutapo su Lenkijos kažkokia labai svarbia data. Tai ne kažkokio rugsėjo 17. O taip, Rusijos įstojimas. O tiesiog netikėtumas, nu, tai čia tipiškas nepagalvojimas, nejautrumas, bet ir kartu sutapimas nemalonus. Bet vokiečiai tuo metu, vokiečių laisvėjai demokratai tuo metu galvoja pasinaudos progą. Jie sako, viskas, gabenkite savo taktinį branduolinį ginklą iš Vokietijos. Ir iš tikrųjų jisai buvo, neišgabentas, bet sumažinta skaičius, nes tuo metu buvo įprasta sakyti, kad Europoje yra 200 amerikietiškų branduolinių bombų B-61, dabar jų liko apie 100 Europoje. Tai esmės nekeičia, ar 100 ar 200, jis pasakos, nes tai yra tiesiog atgrasymo priemonė. Jinai yra taip skirta ir kariavimui, bet ir vyksta kiekvienais metais pratybos, bet vėlgi, tai priklauso amerikiečiam, tai priklauso nuo Amerikos prezidento sprendimo, jo panaudojimas, jis gali pagal branduolinio dalyvimosi programą
gabenti NATO šalių sertifikuotų, šalių sertifikuoti pilotai. Lenkija labai atvirai prieš porą metų įvardijo, kad nori tapti šitos programos dalimi, taip. Bet dabar kalbama vis garsiau apie tai, nu dabar galbūt su šita vyriausybė gal ne taip garsiai išnekama, bet daugiau paraštėse buvę generolai kalba, kad Lenkijai, apskritai Lenkijai, reikia turėti branduolinį ginklą ir šita idėja po biškį masažuojama ir toje pačioje Europoje. Tai yra kol kas visiškai nerealu, nes nu, branduolinį ginklą turėti arba pasigaminti, įsigyti tokiai valstybei kaip Lenkija yra labai labai sudėtinga, nes tai yra finansinė atsakomybė, tai yra branduolinio neplatinimo pažeidimai, tai yra, nu, ar norėtų kitos branduolinės šalys Europoje, tai yra Britanija ir Prancūzija, kad Lenkija taptų branduolinė valstybė, ar Vokietija norėtų, kad Lenkija taptų branduolinė valstybė, ar tai gali būti branduolinio dalyjimosi klubas, kuriame būtų prancūziški branduoliniai ginklai, bet tada vėlgi atsakomybės, pavaldumo klausimai kyla, infrastruktūros, kas už visą tai mokės. Labai daug yra tokių neatsakytų klausimų šitam kontekste, kur dabar tik tai prasideda tokie vat, viešiai pasvarstymai, bet gali būti, kad tiesiog, kad nu, vat, kitos išeities, jeigu tas vat, scenarius klausys pats blogiausias, jeigu amerikiečiai iš tikrųjų apleidžia NATO, ko labai nesinori tikėti, nes ne dėl to, kad čia būtų kažkokia Trumpo geniali taktika.